меня звали Василий Дима. Tamsta generolė leitenantė, Lietuvos kariuomenės būriai, Lietuvos kariuomenės vado pasikeitimo ceremonija iš rikiuotės. Rikiuotės vadas, brigados generolas Vaikšnoras. Sveiki, kariai! Ponios ir ponai, į aikštę atvyksta Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda. Jūsų ekscelencija, Lietuvos Respublikos prezidente. Lietuvos kariuomenės būriai, Lietuvos kariuomenės vado pasikeitimo ceremonija iš rikiuotės. Rikiuotės vadas, brigados generolas Vaikšnoras. Sveiki, kariai! Jūsų ekscelencija, Lietuvos Respublikos prezidentė, Seimo pirmininkė, ministrė pirmininkė, Aukščiausiosios tarybos atkuriamojo Seimo pirmininkė, Lietuvos vyriausybės ir Seimo nariai, ekscelencijos ambasadoriai, generolai, karininkai, gerbimieji ponios ir ponai. Iškilminga karių rikiuotė, skirta Lietuvos kariuomenės vado pasikeitimui, pradėsime Lietuvos Respublikos himnu. Kalbės Jo ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda. Brangus kariai, mėlėjai Lietuvos žmonės, šiandien šalies kariuomenės vado regalijas perima tvirtas tėvynės gynėjas generolas majoras Valdemaras Rupšys. Kadaise Lietuvos kariuomenės vadai didieji etmonai vesdavo į pergalės mūsų karius. Paukštai išplevesuojančią vėliavą iškėlė buožę, karinės valdžios ženklą. Šiandien kariuomenės vado rankos atsidūręs skeptras pasakoja mums apie šlovingą praeitį, kai ne vieną amžių priešinomės gausesnėms priešo pajėgoms.
Tačiau istorija mums taip pat yra priminimas, kad negalime prarasti budrumo ir privalome net ir taikos metu darbuotis, stiprindami Lietuvos saugumą. Būtina mūsų šalies gerovės sąlyga. Tik taip mes būsime pasiruošę ir pajėgus bendromis jėgomis atremti ateities iššūkius, kad ir kokie sunkus jie bebūtų. Visais laikais Lietuvos kariai buvo ryškus pasišventimo ir besalgiškos tarnystės savo tėviniai pavyzdys. Ir šiandien į juos su augančiu pasitikėjimu žvelgia bendrapiliečiai, puoselėjantis ilgalaikės taikos ir stabilumo viltis. Sėkmingai įgyvendinamas nacionalinis susitarimas dėl gynybos finansavimo leidžia tikėtis, kad Lietuvos kariuomenė toliau stiprės ir užtikrins mūsų gimtosios žemės bei žmonių apsaugą. Tačiau pirmiausiai nuo kariuomenės vado priklausys, kaip bus tęsiama ginkluotųjų pajėgų modernizacija ir ar mūsų kariai bus pasirengę atlikti savo pareigas tėvynėje bei už jos ribų. Generolas majoras Valdemaras Rupšys per ilgus tarnybos metus pademonstravo išskirtinius gebėjimus ir svariai prisidėjo prie pagrindinių šalies kovinių pajėgumų plėtros. Esu tikras, kad neįkainama patirtis įgyta plėtojant bendradarbiavimą su mūsų NATO sąjungininkais padės naujam kariuomenės vadui toliau megzti ryšius su mūsų artimiausiais partneriais ir siekti maksimalaus karinių pajėgų suderinamumo. Mėlėjai, noriu padėkoti kariuomenės vadui Jonui Vytautui Žukui, 5 metus garbingai nešusiam Lietuvos kariuomenės vėliavą. Esu tikras, kad daugelį savo talentų jis dar galės panaudoti ateityje, tarnaudamas mūsų šaliai ir jos žmonėms. Linkiu visiems Lietuvos kariams stiprybės, ryšto ir didžiausios sėkmės. Esu ramus, į priekį jūs ir toliau ves profesionalus ir šventai savo pareigai atsidavę vadai. Ačiū Jums. Dabar, laikantis tradicijų, kadenciją baigiančiam Lietuvos kariuomenės vadui bus atliktas atsisveikinimo muzikinis kūrinys iš kino filmo Draugų būrys. Skelbiamas Lietuvos Respublikos prezidento dekretas dėl generolo majoro Valdemaro Rupšio paskyrimo Lietuvos kariuomenės vadu. Rikiuotė Lietuvos Respublikos prezidento dekreto. Klausyk! Lietuvos Respublikos prezidentas dekretas dėl Valdemaro Rupšio skyrimo Lietuvos kariuomenės vadu. 2019 metų Liepos 19 diena Vilnius. Vadovaudamasis Lietuvos Respublikos Konstitucijos
84 straipsnio 14 punktų Lietuvos Respublikos krašto apsaugos sistemos organizavimo ir karo tarnybos įstatymo 13 straipsnio 1 dalimi Lietuvos Respublikos Seimo pritarimu skiriu Valdemarą Rupšį Lietuvos kariuomenės vadu 5 metams nuo 2019 metų Liepos 24 dienos. Dekretą pasirašo Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda. Pradedame Lietuvos kariuomenės vado inauguracijos ceremoniją. Dabar Lietuvos kariuomenės vadas generolas majoras Valdemaras Rupšys prisieks ištikimybę Lietuvos valstybei ir kariuomeniai bei priesaiką patvirtins savo parašu. Aš, Valdemaras Rupšys, paskirtas Lietuvos kariuomenės vadu, be išlygų prisiekiu ištikimai tarnauti Lietuvos Respublikai, saugoti jo žemių vientisumą, sąžiningai vykdyti Lietuvos Respublikos konstituciją, įstatymus ir savo pareigas, visomis išgalėmis stiprinti Lietuvos kariuomenę, ginti Lietuvos valstybę, jos laisvę ir nepriklausomybę. Te padeda man Dievas. Pradedame Lietuvos kariuomenės vėliavos ir skeptro perdavimo bei kariuomenės vado ženklo įteikimo ceremoniją. Perduodama kariuomenės vado valdžios regalija skeptras. Naujai paskirtam Lietuvos kariuomenės vadui įsegamas kariuomenės vado ženklas. Generolas leitenantas Jonas Vytautas Žukas palieka rikiuotės aikštę. Palydėkime į plojimais. Apeis rikiuotę ir pasisveikins su kariu. Thank you.
Sveiki, kariai! Sveikstam! Ceremonijos pabaigai žygiuoja Lietuvos kariuomenės rūšių, pajėgų ir dalinių būriai. Kariuomenės garbės sargybos kuopa su Respublikos valstybinė, istorinė ir Lietuvos kariuomenės vėliavomis. Žygiuoja Lietuvos kariuomenės karinių oro pajėgų kariai, jūrų pajėgų būrys. Žygiuoja Lietuvos kariuomenės, žygiuoja mokymo ir dokų. Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino štabo bataliono būrys. Jūsų ekscelencijos gerbėmieji, iškilminga Lietuvos kariuomenės vado pasikeitimo ceremonija baigėsi. Dėkojame visiems dalyvavusiems šioje šventėje. Ačiū. Prezidente, kokie lūkesčiai galbūt iš naujojo kariuomenės vado? Aš manau, artėja dar 5 labai atsakingi metai, kuomet mums reikia labai smarkiai sustiprinti savo kariuomenę, modernizuoti, pakelti kovinę dvasę. Ir aš neturiu jokios abejonės, kad tas tęstinumas, kuris kariuomenėje yra būtinas ir turi būti užtikrintas, kad jisai bus sklandžiai garantuotas būtent gerbiamo Žuko perdavimo atsakomybių kitam kariuomenės vadui Valdemarui Rupšiui ir aš nejokios abejonės neturiu, kad mes būsime tvirti savo dvasia, kad mes turėsime toliau atsinaujinančią mūsų kariuomenę ir svarbiausia, mes turėsime tamprius ir nuolat palaikomus gerus santykius su mūsų NATO organizacijos kitais partneriais, nes generolas Rupšys jau užsirekomendavo kaip žmogus, kuris tuos santykius puoselėjo pakankamai ilgą laiką. Yra patyręs karys, yra devynės patriotas, štai todėl aš nusprendžiau pritarti šio žmogaus kandidatūrai Lietuvos kariuomenės vado pareigoms užimti. Palikėjau jam sėkmės ir nebejoju, kad jis su savo užduotimis ir su savo pareigomis susitvarkys puikiai. Pasakykite, ar ponas Žukas dirbs jūsų patarėjų? Negaliu nei paneigti, nei patvirtinti. Šį kartą sukeičiau žodžiais. Kokią žinią siunčia Seimui vetavęs 3 įstatymus per 3 dienas? Kad įstatymo kokybė turi būti gera. Ar galima dar dėl ministrų?